Sybet – lošimo automatai. Ruletė – lažybos, stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Labą dieną, labą vakarą, labą naktis, labą rytas. Kas kada žiūrit, kas kada klausot. Mes su Lauru jau esame ir ne tik tai YouTube kanale, esame ir Spotify'e, taip kad mūsų podcastas arba mūsų pablevizgojimai, kurie vaidinasi nenormaliai, tęsiasi toliau. Kalbame apie šoubiznių šiokiadienius, savaitgalius ir viską, kas dedasi pas mus šitoj rinkoje. Dažnai jie yra savaitgaliai su šiokiadieniais pas mus apsikeitę vietom. Tai... Jo, ir sakėm, ką mes čia galim tokio įdomaus pasikalbėti, kas kur buvom, kas ką matėm. Tai įsiaiškinome, kad vienas buvo vienam mieste, kitas kitam mieste buvo koncertuose. Šį savaitgalį apturėjome kaip niekada daug sugrįžimo koncertų. Kaip aš tai vadinu jos naftalino sugrįžimo koncertai. Ne visi. Bet kokiu atveju. Praeitis ir sentimentai tai žmonijos žudimo mašina. Martynas šiandien yra kaip niekad bejausmis. Sentimentai tai yra praeities jausmų refleksijos. Va. Viskas gerai, bet muzika, kuri yra sentimentai, manau, kad žudo žmoniją. Čia mano nuomonė tokia žiauri šiandieną. Tai gerai, tai tavo buvo viena pirmųjų dienų. Jo, tai... buvo kaip šeštadienis, buvo mokinukių koncertas. Ir labai įdomu buvo čia iš tikrųjų, kadangi mes su jom pradėjom dirbti prieš, paskaičiavau, daugiau nei 20 metų. Debiutinis albumas išėjo 2004. Taip. Kaip dabar atsimenu, buvo jo tiražas 36 000 parduotų kopijų. Tai yra beveik dvigubai platininis. Ir buvo labai įdomu pažiūrėti, kaip tai skambėtų, nes tuo metu atsimink, aš galvoju, kodėl viena iš priežasčių, kodėl tai turėjo įvykti ir kodėl vyksta daug tų sugrįžimų, kad tuo metu nebuvo tokių salių, tokių galimybių ir reta, kuri grupė galėjo savo tai leisti. Ne reta, nei viena. Ne viena, tai nepamirškai, sporto rūmus niekas nerizikavo eiti. Jau sporto rūmai buvo kažkas tai tokio, ohoho. Jie buvo jau, dar buvo, kai buvo mokinukės, kai pradėjo, ne, man atrodo? Buvo. Taip, bet įdomiausia, kad publika, žinai, man įdomu vis tiek žiūrėti publiką labai dažnai. Ir publika buvo tokia, jauni žmonės. Kas yra jauni žmonės? Tada pakalbam? Todėl, kad, aš labai atsimenu puikiai. Išeina mokinukės, mano dukrai, pavyzdžiui, 3 metai tuo metu, ne? Klauso ir užauga. Nors dabar klauso visiškai kitos muzikos, ne? Bet patinka į mokinukės? Bet mokinukės velka. Ir sako, čia buvo tokia hebra, žinai, kuri nežiūrėjo į mus su draugiam kaip į durnės, kai mes tūsinam užsileidę mokinukės. Nes visi taip ir tūsina. Visi taip ir tūsina. Reiškia, pradėjo žmonės dainuoti nuo pirmos dainos, pirmos eilutės ir pabaigė su paskutinė ir pabaigė rūbinė išeidami. Tai reiškia, ta emocija buvo galinga. Iš tikrųjų. Žinai, čia klausimas, žinai, kuo skiriasi mokinukės nuo kitų merginų grupių, aš tau pasakysiu. Dėl to, kad ten nėra bekų, taip. Nes jos 6 visas dainuoja. Jos realiai gerai dainuoja. Bendas groja, šou, ten jau visi vertina, žinai, pagal savo iškreipimus. Vienam blizgučių daugiau, kitiem mažiau reikia. Bet mūsų kolega Henrikas gerai pasakė, kad skonis turi turėti tam tikras ribas, žinai, ir bandėm padaryti tą koncertą tokį, skoningą, ne tokį saldų, kaip vis galėtų būti. Tai nežinau, kaip kas ten įvertins. Aš manau, kad vertins šituo atveju nieks nevertins jokio, žinai, muzikinės dalies, ar dar kažko labiau vertina kaip tūsa. Žinai. Čia turbūt yra nuotaikų koncertas. Visiškai. Čia toks buvo nuotaikai, žinai, ir kažkokiam tai, kad galėtų hebra padainuoti vienoje vietoje krūva ta 6000 žmonių, žinai. Bye. Gerai buvo, man atrodo. Bet man visada klausimas buvo, žinai, mokinukės,
Tada jau jos ten paaugo, dar dainavo, tai turėjo būti kokios jau kodėl nebuvo? Buvo studentės buvo, ne kažkaip? Buvo studentės, nes buvo 2 išėję, 4 lykę, skiriasi ten. Jo, teisingai sakai buvo. A tai kodėl dabar grupės mamos nebuvo? Nu, beje, jos nuo scenos taip ir sakė, gal reikia pasivadinti jau maminukėm, žinai. Maminukės? Ne, viskas jom tvarkoj. Iš esmės, man patinka žmonės, kurie turi savikritikos ir saviironijos. Tai jos nuo scenos nebijojo iš savęs pasišaipyti ne vieną kartą. Ir tai auditorijai, man atrodo, buvo skanu. Nu, ta prasme, kad emociškai viskas tvarkoj. Koncas, žinai, jisai įvyko, kaip sakyt, tikras koncas, žinai, groja bendas, dainuoja žmonės. Aišku, kad negali čia lyginti gal su daugeliu ten šiuolaikinių bendų, ar ten faktas, kad negali net lyginti. Ne, tai matai, tai visų pirma, kada grįžti į praeitį, tai reikia suprasti, kad tai ir bus greičiausia nostalgija, greičiausia bus nuotaika, prisimins visi tenai, kaip dainavo kažkur tai ar mokyklose, ar vakarėliuose, ar dar kažkur, žinai, tikėtis kažkokio tai dabar čia vulkano įsiveržimo, naujoviškumo, nereikėtų turbūt. Juoba, kad ir nebuvo, nėra nei vienos naujos dainos sukurta, žinai, per tą laiką. Tai čia buvo tai tokia retrospektyvinis šou. Žinai. Tai manęs dabar vienas žmogus, aš ir klausė, kai čia dar tik tai pasileidau mokinukų reklamą, tai ką dabar sako? Dar ir šitos dabar grįš į rinką ir pradės dainuoti 5 metus tą patį. Nu, ką pasakysi? Čia nuo jų priklauso. Aš sakiau, žiūrėkit, jeigu jums bus vaibas, darykit, ką norit, žinai. Bet iš principo buvo tikslas toks, žinai, kad aš truputį jaučiau joms skolos tam tikros, nes tuo metu, kai jos buvo populiarumo viršūnėje, ne, ten atsiminė, Namel šou toks buvo, jos gėja ten kalė visus išskyrus šitą žmogaus Rokadą, kur dainuoja, kaip jis yra. Cicinas. Cicina, va. Ir jos buvo tuo metu, žinai, turėjo, buvo vaikai, pagalvok, po 13 metų, 13, 14, 15, tuo metu, va, jų populiarumo viršūnė. Tai tuo metu to negalėjo jos gauti, ką gavo dabar. Aišku, manau, kad jaudulio buvo dabar žymiai daugiau negu tada. Nežinai, bet smagu. Bet lygiai taip pat už scenos vadovė liepė visoms stovėti ir neleido atsisėsti su suknelėm. Ne, jau šį kartą, man atrodo, vadovė šiek tiek atleidus vadžias. Nu, jau dabar jau tau mamom turbūt taip lengvai. Bet aš iškalbingą vieną nuotrauką net esu padaręs. Kur reiškia prie foko yra tvora už visų pultų. Tai Laima užlipus ant tos tvoros ir viso koncerto kaip skulptūrą atklausė. Dirigavo. Jai vis tiek buvo svarbu, žinai, ar visi 6 balsai girdis. Gerai, žinai, tos balsus derino. Negirdžiu ten tos ir tos. Tai va, tai tie, kas klausot ir kas nežinot, Laima Lapkauskaitė, kai mes sakom, yra lietuviškos muzikos tikrasis, kaip čia pavadinti, gerasis cerberis savo grupės, kuris prižiūrėjo, kontroliavo ir iš tikrųjų tai galiu pasakyti kaip pavyzdys savotiškas netgi vadybininkams, netgi ir dabartiniams, nes tvarka tai buvo geležinė, bet tai nereiškia, kad... Dabar tokia tvarka, nežinau. Dabar iš karto jaučiu, jau ten būtų mobbingas, ar kažkas, tai jau sakytų, kad jau ten prispaudė, išspaudė, išsunkė, bet ne, aš noriu pasakyti, ne tame buvo ta geležinė tvarka. Todėl, kad buvo iš tikrųjų tvarka, kuri pas padorų žmogų turi būti nuo gimimo. Taip, jinai ir, aš manau, taip ir merginos, aš atsimenu, kadangi, žinai, dėl ko galbūt, nes aš atsimenu, kada į Pin Up Girls mes atėjo Simona, tai buvo, viskas. Aiškiai, nereikia nieko. Viską žino, kur būt, kaip būt, drabužiai, kas, kaip sudėta tvarka, bendras požiūris, viskas aišku, viskas. Žmogus atėjo po geros mokyklos. Galima pasakyti netgi, kaip aš sakau, gal po kokios tarnybos armijai. Taip. Tai didžiausi pliusai šitam dalykui ir dabar... pasiekti tokių rezultatų, iš principo, va, čia ir faktas, kad reiškia 6 dainininkės vienoje grupėje. Tai jau yra, pagalvok, koks valdymas vieno. Kiekvienos nuotaika, o Jėzu, aš kaip pagalvoju, jau 4 žmonės grupė jau yra daug, o 6 tai tikrai, yra reikalų. Tai, taip suprantu, mokinukės pradėjęs savo sezoną.
Nu, aš tikiuosi, kad jos dar, kaip sakys, davai, varykim toliau. Pasižiūrėsime dabar. Kai pasiskaičios pinigus, jeigu pamatys, kad apsimoka, tai varys, jeigu ne. Tai nežinau, ar apsimoka, žinai, labai daug dalintis. Tai aš ką noriu sakyti, tiek žmonių dalybos, visiems atrodo, kad daug galima uždirbti. Ir tarp kitko, kalbant apie uždirbimą, manau, kad kitoje arba dar kitoje laidoje aš pateiksiu, žinai, nes tokią lentelę, paprašysime mūsų operatoriaus ir montuotojo Luko, kad žmonėms projektų tą lentelę, kas gaunasi iš tikrųjų, kai mes važiavam koncertuoti, nes labai daug klausimų kyla, nes visi galvoja, kad kažkaip tai visi yra milijonieriai pas mus, muzikantai, kurie labai daug uždirba. Surenki 10 000 eurų ir parodysiu, kas iš to lieka, jeigu kažkokiam mieste koncertuoja, tai galės visi pasižiūrėti, kurie pradeda, arba, nežinau, kam labai įdomu. Nu, tai čia gali kilti toks daugam idėja, nebepradėti niekad. Tai ir gerai, bet tai žiūrėk, bet jeigu žmonės klausia, nu tai kaip ten dėliojasi, tai žinai, čia nėra kas slėpti, nes kada išgirsta tos honorarus arba tas sumas, kiek prašo atlikėjas, tai pamatys, kur tos sumos visos nukeliauja ir kaip nužygiuoja. Tai pabandysim vaizdžiai tą parodyti, pademonstruoti ir gal bus aišku. Tai gerai, galim padaryti tokį samatų nagrinėjimo vakarėlį. Taip, kodėl tiek kainuoja ir kodėl tiek reikia mokesčių ir kam reikia kiek mokėti ir kiek lieka atlikėjų ir ten, sakysim, tai pačiai vadybai, kas lieka ir koks tai yra darbas, kad būtų aišku, romantiškas ar neromantiškas. Gerai, dabar, bet, čia apie mokinukės užsivedėm, o tu buvai... Nu gerai, buvo dar tarpe toks koncertas... Kerbedžio. Nu, taigi, kovo 8-osios proga, kai visą laiką visom gražiausiam damom, kas daugiau gali dainuoti negu Kastytis. Tai, nu ką, aš įsivaizduoju, kad monitoringas buvo atsuktas maksimaliai. Ne, nu, tai Kastytis turi tokią specifiką. Ant scenos jam reikalingas dar vienas įgarsinimas. Nes jam reikia garso, daug. Jam reikia garso. Jeigu yra atlikėjas, kuriam garso reikia, visą laiką reklamuojasi, kad bus daug garso. Tai ne tai. Yra vienintelis, kuriam reikia tikrai daug garso. Kastyčiui reikia daug garso ant scenos. Jo. Nuo scenos garso jam reikia standartiškai, kaip ir visiems kitiem. Nemanau, kad daugiau. Ten, tiesą sakant, visai nulipa nuo scenos patikrint per pakankamai garso girdi žmonės, taip. Tada visi garsistai pagarsina ir kai užlipa atgal, vėl patylina. Nes jeigu paliktum tokį, tai priekinės eilės neišsėdėtų, jos tiesiog ten išmirtų. Bet iš tikrųjų, su amžiumi aš susiduriu irgi su tuo, kad yra koncertai vyresniems žmonėms, jie visą laiką skundžiasi, kad jiems per daug garso yra. Tai žinok, aš čia... Atvirkštinis čia variantas, jam per mažai. Tai jam per mažai, bet tie žmonės, kurie ateina į jo koncertus, būna gal per daug. Tai aš sakau, reikia tuos kištukus jau ausis pradėti dalinti, žinai, kad žmonės biški nuimtų decibelų ausise. Tai gal bus lengviau. Gali būti. Šiaip kažkur užsienį buvo koncerte, kur galėjai pasiimti kištukus. Tai... Daug kur duodat, yra normali praktika, nes čia yra sveikatos klausimas ir pas mus to ribojimo dar nėra tokio griežto, kad matuotų. Tai kaip tu galvoji, jo koncertas, kiek aš girdėjau atsiliepimų, to aš girdėjau, nebuvau, prisipažinsiu, tai, sako ką, kaip visada Kastytis, Tos dainos visos yra ganėtinai pažįstamos visiems, vėl sentimentai, kaip sakau, daug itališkos melodijos. Jis jau senokai sugrįžęs, taip sakant, jis niekad nebuvo nulipęs, taip sakant, skirtingai nuo kitų grupių, apie kurias mes kalbam. Tai ar kada buvo Kerbedis nustojęs dainuoti? Ne. Turbūt, kad ne. Dainuoja, toliau sėkmingai turi savo tą auditoriją, kuri pas jį yra, kurie nori išgirsta jo krištolinį vokalą, jo visą, kaip sakau, tą charizmą, neatimsi iš jo to ant scenos. Bet man visą laiką norisi, kad tokie atlikėjai, kurie jau yra, žinai, kad tikrai ir praėję savo piką vis dėlto tą visą populiarumo, norėtųsi, kad jie kažką tai tokio naujo, šiuolaikiško su kažkuo tai pabandytų daryti, žinai. Be šansų. Be šansų, sakai? Be šansų. Tokiam kaip Kastytis yra be šansų kažką naujo padaryti. Jis yra oldschoolinis visiškai žmogus ir jo mentalas yra, gerokai jau, kaip sakyt. Tenai. Atsilieka. Tenai. Tai jie čia tam tikros, žinai, dainininkų buvo ta gal amžių, ne amžius, o laikmečio tragedijos tokios sandūra, žinai, Lietuva tampa nepriklausoma. Taip. Jie kaip ir pasiryžę čia tapti žvaigždėm, tuo metu jau nebėra kur tapti, nes, Taip. Žinai, kaip sakant, išnyksta plačioji tėvynė. Atsiranda mažoji ir geroji Lietuva. Tada jie
O čia dar scena neįsivyščius tokia, nėra kur važiuoti per daug ir panašiai. Ir jie savo tus gražiausius metus, kaip sakyt, praleidžia restoranuose ir ieškodami savęs. Nu, ir paskui po kiek laiko, va, žiūrėk, tapo... Bet vis tiek į salės išėjo. Bet palauk, bet vėlgi, žinai, aš ta prasme nepabijosiu užsidėti irgi tam tikrų pliusų. Realiai išėjimas į salės įvyko jo būtent po vienos iš mamų, kada atsimeni, dainavo jisai savo puikų kūrinį Naktį, dainavo su Donatu Montvydu, Saša Son, Justinu Lapatinsku ir man atrodo, kas Vaidas Baumila dainavo, jeigu aš neklystu, ne? Gali būti. Jo, jie keturiesi ir jisai. Tai ir po to labai atsigavo Kastytis. Ir iš tikrųjų. Taip, po to buvo jo túras, aš atsimenu, teko prisidėti prie to túro. Ir buvo, visai galingai. Aišku, jisai yra, popstaras, išsiblaškęs labai žmogus, žinai, kuris nori visko daug ir panašiai ir dėl to jis ir turi tą, ką turi, tokią charizmą savo. Tai, kaip sakant, jam sėkmės ir gerai būtų dar tokių, čia mano asmeninis noras, jeigu klausysis arba jam kas nors pasakys, tai sakysiu, kad nors naujo ir šiuolaikiško, jeigu gali rašyti, taip noriu paklausyti, kaip tau gaunas. Man įdomu paprašyti. Būtų įdomu. Tai va, o aš buvau legendų koncerte. Hiperbolės legendos. Taip. Tai kiek, man įdomus tik vienas klausimas. O hiperbolė ten buvo? Ne, ir pavadinimas hiperbolės legendos. Tai va, nes žmonės vis sako pastoviai, kad einam į hiperbolę, ne? Ne, čia iš tikrųjų aš manau, gerai, šnekėkime taip, kaip yra iš tikrųjų ir kaip mums atrodo, net ir mes dirbantys šitam versle, suprantame, kas tai yra. Vis dėlto grupė 50, taip, iš tikrųjų grupė prieš 50 metų įsikūrė, grupė prieš 50 metų pradėjo grot, aš pats su ją, kaip sakau, daug jaunystės metų prabėgo. Išyrus jinai buvo 2 kartus, vieną kartą atsikūrė, vėl išyro, pirmą kartą išyro 84, taip. Antrą kartą 90 kažkada, tai, ne? 98 kokiais išleido tą bestą, buvo koncertas sporto rūmuose, taip? Vingio parkas, tada sporto rūmai, Vingio parkas. Ir viskas, ir grupė baigėsi. Ir nuo to laiko nebeatsikūrė niekada. Reiškia, originalią grupę sudėtimi, grupė nuo to laiko nėra grojus ir dabar negroja. Ne, negrojo ir aš tau pasakysiu taip. Nuėjau, žinodamas, ko tikėtis, nes ir toj pačiai mamai buvo tas pasirodymas, nuo jo ir prasidėjo koncertas. O išėjau, žinok, atvirai pasakysiu, su prišikta dušė. Čia mano asmeninė nuomonė, nenoriu nieko įžeisti, kurie buvo ant scenos, bet aš išėjau su prišikta dušė. Nežinau kodėl, bet mano savijauta buvo tokia, kur kaip ir faina, dainos geros, žmonės liktai ir linksminasi, nesuprantu, tas dainas žino visi. Jau, kaip sakau, mano amžiaus, net jaunesni, vyresni žmonės dainavo, iš tikrųjų dainavo ir, kaip sakau, pasibaigus koncertui, bet, tai yra, pats tu supranti, dainos. Kompaktą paleisk tenai, toj arenai, vis tiek visi dainos tas dainas. Tai nesvarbu, kas ten ką dainavo, bet man kažkoks buvo toks nepilnumo jausmas, negrinumo jausmas, žinai. Galima ten detalizuotis, kalbėti apie tą koncertą, koks jisai buvo, toks sumestinis, surinktinis. Pirmoji daly iš viso aš mačiau, didžioji dalis buvo kitų atlikėjų, su visą pagarbą jiems, vieniems tiko tas dainas atlikti, kitiems galbūt netiko, bet čia skonio reikalas, vėlgi tai yra mano skonis, gink-dieve, niekam nesakau. Viktoras Prapras irgi sudainavo 2,5, man atrodo, dainas, ar 3. Ir, žinai, taip klausai. Ir toks jausmas, kad būčiau momentais kažkokiam karaoke arba restorane. Ir, kaip pasakyti, negauni to pilno kaifo. Nėra kaifo. Čia mano asmeninė, nežinau. Aš atėjau iš tikrųjų su gera nuotaika, norėjau pažiūrėti, kaip tai atrodys. Bet mane truputį tikrai nuvylė, nes galbūt ir ta programa parinkimo atlikėjų buvo ne visiškai kokybiška, galima buvo žymiai geriau tą dalyką padaryti. Žinai, ne viską daro, kaip sakau, pinigai, kai kada norisi ir kokybiškiau, kad tas įvyktų, galbūt tai daugiau kainuoja, laiko atima daugiau, bet vis tiek toks pasijautė tokia, nebijau aš pavadinti, tebūnie mane ten užbadys, gerbėjai, dar kažkas, bet tokia, truputį haltūra. Tebūnie, aš sakau, kaip aš mačiau. Čia gal visų pirma dėl to, kad nėra, jeigu būtų originalus bendas, būtų kita emocija. Jeigu būtų visi, reiškia, jeigu Michailas būtų dainavęs, ne, pavyzdžiui, kuris ir yra vokalistas grupės pagrindinis, ne, ir jo scenoje taigi nėra.
Ne, nebuvo. Nei Michailo, nei Richardo Bartusevičiaus nebuvo. Bartusevičius bosistas, ne? Taip. Irgi daugelio dainų autorius, bet jo irgi scenoje nėra. Nėra. Nu, tai tas bendas, sakykime, iš dalies, ne? Tai legendos, tai taip ir buvo visas pristatinėjama, tas toks Ramūno Zilnetos konferencija, pranešinėjimas, suprantu, gal dėl pertraukų, dėl pailsėjimo atlikėjams to reikėjo, bet tokios, žinot, nu, sakau, kas įdomiausia yra tai, kad momentais netgi tokia kažkokie, man atrodo, kad pakibdavo ore toksai klaustukas. Nes, pavyzdžiui, ten ką nors pasako, pristato tas pats Ramūnas ir tokia mini pauzė, nežinau, gal man buvo galvoj kažkokios mini pauzės, gal pas mane kažkokia, nežinau, prasidėjo dienos kokios nors, pas mane prasidėjo, bet kažkoks buvo man... Mini pauzės man prasidėjo kažkokios, jo. Aš jau nežinau, kaip tai įsireikšti, bet va, tas iš pabaigoje... Kad nemjūt, žinai, kažkaip tai man tai nepasirodė. Mini pauzės, naujas. Mini pauzenas. Mini pauzenas. Tai jo, o toliau ten apie techninius dalykus galima kalbėti daug, bet irgi lyginant, nu, aš gal negaliu lyginti, bet prisimenu tų pačių Queenų koncertą. Be Merkurio? Be Merkurio, jo. Nu, supranti, aišku, čia negaliu lyginti, bet norėčiau palyginti. Iš tikrųjų, ten paruošta, padaryta, nu, viskas nuo A iki Z. Bet vis tiek be Merkurio Queenai, nu... Nu, ne, aišku, ten pilna tokių buvo komentarų, kad kokie čia Queenai be to Merkurio. Nu, kokie ten Queenai, ne? Nu, buvo tokių komentarų, aš puikiai mačiau. Aš tai jiem pritariu iš tikrųjų. Tai ir aš čia pritariu. Kokia tenai hiperbolė be šitą. Okay, sąžiningai, taip sakykim, kaip yra. Nu, norisi matyti pilną Mercedesą, pilnų faršų. Aš gavau Mercedesą su Zaporoškės vidum. Kolegos, kas darėt koncertus? Masažinės. Jo, galimai buvo gale masažinė kėdė. Tai aš galiu apibendrinti, bet ten mačiau, ten rašo, visi kai buvo faina, kaip visi dainavo. Jo, buvo faina, dainavo, kai pasigilini giliau, matai ir tam tikras problemas. Tai žiūrėkit, čia negalima visą žinai, nes pas mus čia ką dabar, man reikia ploti ir sakyti, kai buvo faina. Nu, negaliu aš visiems ploti, nemoku, neišmokė manęs tėtis ir mama visą laiką sakyti, kad yra labai gerai. Nes kai kada gyvenime būna ir nelabai gerai. Nelabai, nu tai nieko čia blogo. Gerai, nu tai man atrodo, kad visai... Nu, esmė tokia, kad, bet iš apskritai masę koncertų kažkokia tai normali ir visi gerai surinko. Tai, žinok, tai pasižiūrėjus, kas dabar į priekį laukia, tai suprantu, kad, nu, dar to... Dar čia neapogėjus šitą savaitgalį. Neapogėjus dar šitą savaitgalį iš tikrųjų, jo, stebina dar, kaip suprantu, balandžio mėnuo dar ten laukia toksai linksmas, apskritai paėmus per koncertinės veiklas. Ne, kovą čia visi atvaro, dar balandį, dar pasitaško. Dar Vaidas Baumela, dar Dinamika, dar pati hiperbolės, legendos, dar čia vyksta to šaršalo, dar paskui palauk balandį, šiam 9 danguje. O, nu va, dar vieną. Tai palauk, tai dar čia, dar nebaigiam. Tai dar tokios sūdytos mėsytės į sceną paduos ne vieną kartą dar. Tai ko lauki labiausiai? Ko lauki labiausiai? Na, ko aš laukiu? Tai dar turėtų būti, kaip sakant, labiausia vasarą gal reikia laukti kažko tai. Nes čia dabar aš tai, žinok, tikrai nieko nelaukiu, ką aš noriu pamatyti, jau visus pamačiau. Nu, dar tokių sugrįžimų jau nebežinau, ką dar reikia sugrįžinti ant scenos. Kas dar galėtų grįžti tokio? Kad labai norėčiau laukti, nu, iš lietuviškų grupių atlikėjų. Nu, grupė DA17, jeigu sugrįžtų. Nu, DA17 puikiai, Arnas Klevečka, bet, tinka, 2 dainos paeina, neblogai, bet nemanau, kad tokį furorą sukeltų. Ne, tokio nesukeltų. Grupė Plackartas? Grupė Kodas, grupė Plackartas. Nu, bet tai ką, populiarios buvo, pamenu, Bet kodėl nepabandyti, klausyk, gal ir jiems reikėtų pasiūlyti sugrįžimus didžiuosius padaryti. Tu padaryk Kodui, aš padarysiu Plackartui pasiūlymą, sutariau? Kas daugiau minusai varysim, čia nebent toks galėtų būti. Bet galime jungtinį padaryti renginį. Grupė Plackartas. Ne, tai galime paimti kokį nors, supranti, seną sportrumę plakatą, pasižiūrėti, kas ten groja, ir visus padaryti tokį pat šou. Grupės Sekmadienis. Grupės Ekspresas
nežinau, būtų irgi, bet dabar vėlgi čia... Bet klausyk, bet Grupė X-Expressas 2 didžiausius hitus galima leisti tik Pornhub'e, jau nebeitų YouTube. Žinai, tai jeigu jauni žmonės nežinot ir negirdėjot šitų iškilių kūrinių, ieškokit tokių kūrinių kaip Pirmoji naktis ir Antroji naktis. tai tikrai dėmesio verti. Beje, šį savaitgalį vyko ir tokio trubadūro kaip koncertas, supranti, mažesnėje salėje, tiesą pasakant, man atrodo, toj pačioj arenoje, kai buvo mokinukių, mažoji salė irgi vyko koncertas ir dainavo kitas toks... Ne Ostapenka, nes Ostapenka jau nebegali, jau dainuoja tik su Šventu Petru, o kitas toks pat žmogus. Yra jo daina Mano dūda vadinasi. Irgi labai rekomenduočiau paklausyti. Man atrodo, po intro, žinai, po šitos, po pirmosios nakties ir antrosios nakties, Mano dūda gabalas labai tiktų. Irgi, aš neatsimenu, kaip tas artistas vadinasi. Aš paieškosiu, tai jau prisiminsiu. Labai... Bet klausyk, o kodėl tada jūs jo nepaėmėte? Igoris Armolenka? Teisingai. Teisingai. Jį reikėtų Bet tai kodėl prieš mokinukės jisai apšildantis nebuvo? Per daug seksualus. Nes jau, žinai, žiūrėk, mokinuko amžius jau tam Armolenka jau visai neblogai, jau tinka. Ne, čia irgi, pamatys, čia reikia pasižiūrėti. Ir dar radau, beje, aš tau siunčiau savaitgalį. Oi, ten tai šitas tai geras. Dar iš tų rekomenduojamų kūrinių sąrašo reikėtų paklausyti, kaip vadinasi. O vadinasi, tai yra iš tikrųjų, aš manau, vien atlikėjo pavadinimas yra superinis iš tikrųjų. Tikrai geras. Remigijus Viršila featuring Otilija. Ofelija. Jo, Remigijus Viršila yra... O čia ne Švyturio alaus koks nors giminė? Ne. Čia yra tas, kuris vaikus muša per koncertus. Jo? Jisai sumušė kokį tais vaiką per muštynės, beje, oficialias, kur būna varžybos muštynės, tai... Ai, čia kur, tipo šitą, kur sumušė Cepelinų karalienės ten tą sūnų? Taip. Tai čia šitas Viršila? Taip. Tai palauk, tai tuoj mes dar... Ar čia tikrai šitas, aš žiūriu. Tuoj gausim dar kvietimą. Į ringą. Arba dar pasiūlysi snukį. Nebent, žinai, tegul pabando laimę. Luką ir Trysą gal kaip nors. Nuo kada jis repuot pradėjo? Nuo dabar, man atrodo. Akivaizdžiai, kad pradedantysis reperis, bet eilutės iškalbingos, dainuoja apie meilę, turi maikę su tatuirovkėm. Marta, yra tam tikra kategorija artistų, kurie netatuiruotas jų kūnas, o jų maikės net tatuiruotas. Tai vat šitie, jiem galima priskirti Remigijų Viršilą. Meno neuždrausi, dainuoti irgi neuždrausi. Tai va, tai menininkas dabar jisai. Tai va, aš manau, kad 4 šitie gabalai apriepia puikiai laikotarpį nuo Ekspresio iki Viršilos. Bet žinokit, aš dabar mes su taim čia, žinai, dabar priminėm grupės Plackartas, Kodas, Ekspresas, kas ten dar, taip toliau, tai dabar visi organizatoriai, žinok, duodu tau 100% jau yra kokie 2, kurie apie tai pradeda galvoti. Tai tada gerai, grupė Funky. Funky, Ne, čia per nauja. Per nauja. Žiūrėkit, būkit geri, parašykite iš tikrųjų mums komentaruose, kokias norėtumėte atgaivinti grupės. Man įdomu, ką žmonės nori išgirsti. Aš manau, kad vienintelė ir nereali sėkmė būtų, jeigu grįžtų kada nors grupė Foje su visais nariais. Tai šitą Andrius, manau, pats puikiai supranta. Visą laiką aplink tai jo koncertai sukasi. Bet visų narių jau turbūt irgi ant scenos sunkiai be pamatysim, bet aš kažkaip tikiuosi, kad dar pamatysim. Jie visi kartu tai groja, išskyrus jį. Taip. Vieną. Tai tik tai vieno žmogaus klausimas. Jo, manau, Foje tikrai dar padarytų savo tokius auksinius. Foje galėtų padaryti arba Vingio parką, arba stadioną. Laisvai. Drąsiai, aš manau, irgi galėtų. Ir čia vat yra vienintelis gal toks sugrįžimas realus. Aš grįšiu dar biškį atgal, turiu klausimą tau, klausyk, o kodėl mokinukės Sela nepasikvietė, puikią dainą turėjo? Vėjas. Visai nieko, bet aš kažkaip abejau, ar būtų sutikęs tokiam benefisui. Kodėl ta daina atsirado, aš tai, pavyzdžiui, nepamenu.
Aš irgi žinau. Kodėl atsirado Sel ir mokinukas? Niekaip neatsimenu, nors aš liktai vadybą buvau. Gal čia buvo, tu buvai Sel vadyba, aš buvau mokinukų leidyba. Ir o kokią velnę mes tai sumastėm, aš neatsimenu. Gal Jėgis ir sumastė, o gal Laima. Va tikrai neatsimenu. Jeigu žiūri, parašyk man, primink man, kodėl atsirado to daina, man pačiam pasidarė įdomu. Beje, man teko girdėti vieną kūrinį, kuris išeis netrukus, nežinau kaip netrukus, bet tavo pacituotas eilutės Saulė, jūra, vėjas, mėlynas dangus. Pabučiok tu man į jūrą. Ne, truputį kitaip viskas baigsis. Dainuos tokį kūrinį Tomas Sinickis. Jo, ir Tomas, kadangi yra gudrus. Jisai suprato, kad be šitų eilučių hito nebūna. Va. Ir įrašė. Aš tą hitą jau girdėjau, man rodė, nebejotinas hitas, paminėsit mano žodžius. Laukit, užsidėkit Tomas Sinickis ir žiūrėk, pamatysit. Aptarsim po to, kai išėjai. Gerai, apie būsimą releazą jau įdomu. Kas čia dar tokio gero tada turėtų išeiti, kaip galvoji? Nieko. Išeis daug albumų, daug kažkas, tai žinau, kad kažką tai ruošia, įrašinėja ir panašiai, bet čia aptarsim tada, kai išeis. Tai dar bet kokiu atveju, žinai, vis tiek tai yra įvykis muzikiniam pasaulyje, tai yra tai, kad vis dėlto Jessica Šaikai mes ir net neabejojome. Paskelbė stadioną, tai tie rezultatai, kurie čia buvo paskelbti pranešime, kad beveik apie pusę bilietų parduota, tai suprasti, 10-15 tūkstančių jaunų šlavę, suprantu, žmonės. Negirdėjau dar to. Pranešimas toks buvo, kad beveik pusę bilietų išpirkta, tai kai stadione telpa 30. Tai gerai. Tai iš tikrųjų, tai mane stebina tai, kad lietuviai yra tokie, kaip čia pasakyti, lojaliai imlus, galbūt reikėtų pavadinti, kad taip staigiai sugeba. Tai aišku, kad vasaros didžiausių koncertai bus Leonas su džiazu ir Jessica Šai. Soliniai. Čia iš lietuvių? Iš lietuvių. Tai bet kokiu atveju tai stebina, kad lietuviai, mane ne tai, kad stebina, džiugina, kad pinigus leidžia į koncertus, o ne į buterbrodus. Taip, vienas be kito neina. Jo, bet vienas be kito neina. Bet aš čia, aišku, restoranam gal čia atrodys ir žiūri tema, bet tada aš galiu pasakyti kitaip, kad leidžia kultūrai pinigus, o ne kokiai nors, kokia jinai bebūtų, jinai yra kultūros dalis, žinai. Tai kokios tos dainos vieniems patinka, kitiems nepatinka, popsas, ne popsas, aš tai sakau, mesgi neskirstom, yra patinka arba nepatinka. Tai iš tikrųjų perspektyva kol kas tokia labai gera, žiūriu Lietuvos muzikos rinkoje. Tai dabar iš didesnių, kas dar, aišku, įdomus bus metai, man atrodo, festivalių klausimas. Čia tai laukia įdomi, jo. Nes daug festivalių nusprendė pabaigti šis, nebedaryti jų. Pop festivaliai, man atrodo, visi yra be identiteto. Tai čia yra... Ir jie ieško savęs visiškai, nes nori pristraukti pop artistus, bet tuo pačiu festivalį visada išsiskirdavogi ne pop koncertais visais laikais, ne? Kažkada Glastonbury sugalvojo, atsimeni, kai prasikvietė jau Jay-Z, man atrodo, ar kažką iš tokios tipo, ar Beyoncé ten. Tai buvo visiems baisus nustebimas, kas čia velnės vyksta, kaip galima kviesti, reiškia, kad ir repo, bet vis tiek pop artistą, ne? Tai buvo labai didelis nustebimas ir tada paėjo tą kortą, reiškia, per Europos festivalius. Headlineriai tokie. Headlineriais pradėjo tapti ne tik tai rock bandai dideli, ne? Bet ir pop grupės, ne? Ir ten gali išvysti, pilna tų atlikėjų, kurie yra pop, groja festivaliuose. Festivaliai tapo pop reiškiniu. Bet tai žiūrėk, ten tapo tokių, ir pas mus pop. Lietuvoje irgi pop jo, reiškiniu. Bet šiai dienai mes jau girdim ir patys matome, kad tendencija yra headlinerių neimti festivalius. Visi ieško, biškai pigesnio varianto. Aš turiu minėti, kad tas, kuris gali surinkti pilną areną, jis jau toksai, nes organizatoriams sunku įpirkti jos yra. Arba jie patys ten nenori. Arba kartais, aišku, artistam yra smagu festivalis. Čia irgi. Tu esi labai gerai pasakęs, čia yra kaip ten sakei? Savirealizacija. Gerai, gražusis žodis savirealizacija, savo masturbacija.
Bet nu, kažkiek tai artistų gros, aišku, tuose festivaliuose ir tų, kurie ir areną surenka, nėra kalbos. Ne, tai aš suprantu šitą dalyką, bet iš principo teisingai pasakai, festivaliai ieško identiteto, nes, nu ką, Granatos, ne, nu visi žinojom, va, čia didžiausias, toksai, taip toliau. Nu, tai toks identitetas ir yra, kad tai yra didžiausias. Didžiausias, tik tai jo, tas, į kurią pusę pasiduoda, tas 3 dienas tenai būti, aš kaip suprantu, darosi sunku ir žmonėms. Nu, išbūti 3 dienas festivalį arba būti jame 3 dienas darosi sunku. Ir aš manau, kad tas irgi turi reikšmės, žmonės priprato gyventi ant minkštų lovų miegoti. Nu, čia žinai, nu, ne visi, bet klausimas man visada toks yra muzikinis, man atrodo, ar nėra dabar, nu, vis toks keliu savo tokį klausimą, ar nėra vietos visgi kokiam nors, žinai, labai specifiniam festivaliui. Jeigu būdavo daug elektronikos festivalių, aš jų nebegirdžiu, o ne? Vadinasi, neįsilaiko. Nu, dėl ko jų nevyksta, šnekėkim taip, kodėl jie dingsta? Gerai, nu vienas su identitetu stipriausiu, Mėnuo Juodaragis, ne, nusprendė padaryti paskutinį. Taip, kodėl? Dėl to, bet ten ne dėl išsilaikymo klausimas, ten tikrai visko užtenka ir išsilaiko, ir išeina aukštumoj. Tai čia... Bet tai kas yra? Tiesiog žmonės, tie, kurie organizuoja, sakė, gana. Kiek galima tiek metų daryti, nu, 30 metų daryti. 30 metų. Nu, tai. Organizacija. Tai tu 30 metų ir dirbi tik festivalį, daugiau nieko nedarai daugiau. Tai gali nusibosti. Gerai, o tada visi kiti, kurie tokie smulkesni buvo, irgi liktai apsiribojo arba dingo. Nu, Karklė žinome, kad iš viso pasitraukė, tai ten kitos dar priežastys yra ir vietos. Man atrodo, kad čia tik irgi laiko klausimas, toj vėl kas nors sublizgės toj vietoje. Ne, ta vieta bus jo, sublizgės namai. Ten namai sublizgės, tai, kaip sakau, pamatai, namai, gyvenamoji vieta, poilsinė, ar kaip tai bebūtų, nu, žmonės tenai gyvens. Tai stadionas, kaip sakant, per didelė prabanga ten buvo. Tokioje vietovėje. Tai, o dabar, sakysime, gerai, gal mūsų Galapagai? Galapagai, nu, turi vietą, turi salą. Grįžta į Zarasus, kiek žinau. Ir rugpjūčio mėnesį, jeigu teisingai aš, ne? Rugpjūčio mėnesį. Nu tai vėlgi, bet tai bus irgi toks, vat, neaišku, koks. Jie dabar yra laisviausi paieškoms, sakykime, taip aš įsivaizduočiau, kadangi jie gal buvo vienas iš tų pirmųjų pop festivalių apskritai, ne? Tada atsirado Granatos, užlipo ir pradėjo Galapagus ėst. Tada Galapagai keitė truputį kryptį, ieškojo identiteto, bet nuslydo nuo jo. Taip. Ir dabar Galapagam yra labai daug erdvės, sakyčiau. Tai Galapagai galėtų dabar susiformuoti naują veidą visiškai. Jo, man irgi taip atrodo. Ir nes vieta gera, laikas labai geras, gamta, nu viskas, ko nori organizatoriai, supranta, kaip festivalį dėlioti, bet kas darys programą, va, nuo to ir priklauso viskas. Kaip susidėlios. Gerai, Mama vasara, tai aš puikiai žinau, kas kaip yra. Tai čia tos vienos dienos festivalio formatas, kai sakau, visą dieną nuo vidurdienio prasideda ir vėlai pirmą nakties baigėsi. Tai ten, sakysime, tai, kas yra gal tuo metu populiariausi, bet ne patys populiariausi ir patys brangiausi atlikėjai. Bet tu teisingai pasakėjai, irgi atsiranda terpė tokiems jauniems atlikėjams, kur, nu, rodo galbūt perspektyvą ir matai, kad jie fainai yra, nu, kad ir ten turi gal vieną dainą, ar tikrai perspektyviai groja, atsistot ant tos scenos ir pagroti, ir tokių bus šiemet, žinau. Tai ir plus jie groja visi neilgiau ten 20-25 minučių, toksai, žinai, blitz, kaip čia pasakyti, blitz turnyras galima pavadinti. Tai atvažiavai, visą dieną gamtoj praleidai, ant žolytės įsitaisėjai, pavalgai, atsigeri ir važiuoji namo. Be nakvynės. Arba nakvynė Kaune, arba Raudondvarį kažkur. Tai toks festivalis, o daugiau iš tų tokių festivalių miestuose, nežinau, turbūt mažesnių jų bus ten visokie su tam tikrom pakraipom. Reikės gal mums pasidaryti apžvalgą labai aiškiai, kas jau yra iš tikrųjų žinoma, nes dar tokie žiūri visi plaukiojantis. Iki galo neapsiskelbė. Miestas stiprų festivalį, nu visados, bet čia jau gale, jau rugsėjai. Loftas turi, ne? Taip. Ir šiaip stiprų festivalį line-upo prasme sudėtimi festivalio turėdavo Lukiškių kalėjimas. Nežinau, jie turės ar ne, negirdžiu nieko.
Bet visa problema, jeigu tas festivalis su tokia sudėtim vyktų kažkur gamtoje, jisai galėtų tapti festivaliu. Jo. Na, jisai mieste, jisai turi tą patį 1000 žmonių, sakykime, kuris ten užeina ir išeina. Arba ateina, arba neteina. Turi tą dieną pinigų į tą, arba neturi pinigų. Nes vis dėlto... Gal kelis tūkstančius. Ne, nu, žinai. Tai jisai, ta prasme, grupės gerokai per geros ir per brangios, kad jisai tas festivalis galėtų tapti tradicija, nes jis yra per brangus elementariai. Esmė, ką mes ir turbūt norim pasakyti, kad jeigu ir brangus festivaliai yra brangus atlikėjai, jie kainuoja ne mažiau negu šiaip kainuotų ir kada tu darai festivalį, bilieto kaina tada turėtų būti ten ne 100, o nežinau, turbūt 500 kokių eurų minimum. Bet turbūt, 300, bet turbūt nelabai kas pirktų tokius bilietus, aš taip įtariu. Tai Lietuvoje festivaliai yra per pigus. Taip. Iš principo ir kadangi jie yra pakankamai pigus, kaina yra ribota, todėl žvaigždžių čia nenusimato. Festivaliuose? Tikrai ne. Tai jeigu ir to žvaigždės bus, tai arba buvusios žvaigždės kažkada tai, arba galbūt būsimos. Būsimos. O čia jau kaip pataikysi, jo, gali, šitas būna toksai dalykas. Tai laukia nebloga visai vasarėlė, pažiūrėsim, kas iš to gausis, rinka juda, o mes turbūt šiam kartui tiek trumpai, trumpiausia, kiek turbūt kalbėjome. Kam kalbėti, jeigu nėra apie ką? Pakalbėsim, kai bus apie ką. Kai bus apie ką, tikrai pakalbėsim, grįšim prie finansinių klausimų, toliau uždavinėkit klausimus, klauskite, mums visai patinka juos atsakyti, o toliau susitiksime greitų metų. Iki. Cibet, lošimo automatai. Ruletė, lažybos, stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.